po vakar dienos sunkių rungtynių šiandien laukia kova dėl bronzos. Ką bus svarbiausia gyventi aikštelėje? Kautis vienas už kitą visų pirma, dėl savęs, pastovėti vienas už kitą ir svarbiausia už kiekvieną faną, kuris ateis mus ir palaikyti ir dėl trečios vietos. Tas yra svarbiausia. Čia duoda visą jėgą, o ne daugiau ar mažiau pasaulyje. Ačiū ir sėkmės rungtynės. Sėkmės ir jum. Ačiū. Jūsų darbe, nelengvam darbe. Three.
skirti.